18-19 amžiuje į Klaipėdos uostą Nemunu plaukė Lenkijos bei carinės Rusijos valdomos Lietuvos miškuose kertama mediena. Siekdami daugiau uždirbti, Klaipėdos pirkliai statė vėjo malūnų sukamas lentpjuves, kuriuose medžių kamienai buvo perdirbami į daugiau nei 20 medienos rūšių. Nuo sijų ir ramščių anglų anglies kasykloms iki statinių šulų Ispanijos ir Portugalijos vindariams. Tačiau medienos pirkliai turėjo didelių nuostolių. Kintančios Kuršių marių srovės, nuolat sunešamos seklumos, grasino iš Nemuno laivuojant pro Ventės ragą, o audros marių akvatorijoje išardydavo tik karklų vytelėmis surištus sielius ir išblaškydavo rastus. Imta kurti planus, kasti kanalą ir taip apeiti Kuršių marias. Dar 1639 m. rugsėjo 3 dieną parengtame projekte siekta sujungti Drevernos upę su Minija ir atverti vandens jungtimi su Klaipėda. Tas kanalas tai buvo sena idėja. Ir tą idėją iškeldavo pirmiausiai Klaipėdos pirkliai, kuriems buvo labai svarbi prekyba mediena. Nu, tačiau viskas atsiremdavo į pinigus, nes patys pirkliai nelabai norėjo savo pinigų leisti, valstybė, reiškia, irgi nepuolė. Pirmasis kreipimasis, kuris yra užfiksuotas į Prūsijos valdžią, buvo 1765 metais su prašymu ieškoti alternatyvų, kad upėmis ir kanalais būtų krovinys saugiai transportuojamas į Klaipėdos uostą. Na, ne tik šiais laikais, bet ir tada ne viskas vyksta taip greitai. Taigi nuo pirmo kreipimosi praeina maždaug 100 metų, kol pradeda funkcionuoti Vilhelmo kanalas. Kas tai yra? Tai yra saugi upė, kurią be marių, be audringų marių galima pasiekti Klaipėdos uostą. Na ir Minijos upė tiesiog galima plaukti, no, kadangi Minija nusuka toliau į Žemaitiją, tai reikėjo jungties ir buvo nuspręsta tą jungtį kasti dirbtiniu būdu. Faktiškai buvo suprojektuota labai labai tiesi vaga. Nuo 1765 Prūsijos valdžia atmetė 5 Klaipėdos pirklių projektus. 1858 metais vėl parengtas projektas. Tačiau darbai pradėti tik po 5 metų. Pirkliai per tą šimtmetį ieškojo įvairių būdų. Buvo įsteigę ir savo kooperatyvą, kada bandė savomis lėšomis finansuoti tuos dalykus. Bet Klaipėdoje kilo didelis gaisras, daugelis nusigyveno ir nebebuvo galimybių tuos dalykus padaryti. Bet per vieną lemtingą audrą dingo labai labai daug krovinio, maždaug 1000 ąžuolinių rąstų, kas buvo įkainuota 70 000 talerių. Tai buvo dideli pinigai. Na ir tada Prūsijos valdžia jau valstybiškai pradeda finansuoti šitą Vilhelmo kanalo statybą. 1863 už valstybinių mokesčių rinkliavas bei išpirkus žemės pradėti kasimo ir statybos darbai. Kanalas prasidėjo ties Lankupiais, kuris atsišakoja iš Minijos ir ėjo į šiaurės vakarus. 1863-65 metais daugiausia dirbo vietos gyventojai, samdiniai bei kaliniai, kurie iškasė kanalo ruožą nuo Lankupių iki Drevernos. Na, kad įsivaizduotume mastelį, tai tikrai pradžioj buvo ištiesinta Minijos vaga apie 20 km. Jeigu kam tenka plaukti šiomis dienomis, ar kas plauksit ateityje, atkreipkit dėmesį, nenatūraliai upė šito pakrašty yra tiesi, todėl kad jinai buvo pritaikyta būtent šitai
šitam sėlių gabenimui. Buvo krantai ištiesinti, buvo padarytos medinės atitvaros ir nutiestas kelias žmonėms, kurie galėtų tuos sėlius vilkti. Per 2 metus darbai vyko labai labai sparčiai, buvo padarytas išėjimas nuo Minijos kaimo iki Drevernos. Reiškia, dar mes kabinam marių gabaliuką, bet mes jau aplenkiam tą audringąjį Ventės ragą ir jau nuo Drevernos iki Klaipėdos uosto yra visiškai netoli. 1865 metų spalį navigacijai buvo perduota 8 km atkarpa. Pabrėžiant monarcho indėlį, kanalas pavadintas karaliaus Vilhelmo vardu. Jau dabar ne per marias, o Vilhelmo kanalu mes plaukiam, bet susiduriam su tokiu dalyku, nes per pavasarinius arba rudeninius potvinius čia vanduo labai pakyla, ten jis yra žemesnis, reikalingi šliuzai. 1864 metais vandens lygiui su Minijos upe reguliuoti Lankupiuose pastatytas 177 metrų ilgio šliuzas. Kai laivą reikėdavo perplukdyti iš žemesnio vandens lygio į aukštesnį, buvo atidaromi žemutiniai šliuzo vartai. Laivas įplaukdavo į kamerą, vartai užsidarydavo, į kamerą prileisdavo vandens iki aukštesnio lygio. Tuo metu laivas pakildavo, atidarydavo viršutinius vartus ir laivas išplaukdavo iš kameros. Nuleidžiant laivą iš aukštesnio lygio į žemesnį, vanduo iš kameros būdavo išleidžiamas. Tas šliuzas veikė ilgus metus. Prie to šliuzo buvo pastatyta sodyba, įkurta kanalo prižiūrėtojui, kad žodžiu atidarytų tu šliuzus, prižiūrėtų darbą, veiklą, nes sezono metu imtų rinkliavą, imtų pinigėlius už tą visgi darbas, atidaryti tą šliuzą, va, tos vartus uždaryti. Lankupių šliuzas savo funkcijų galutinai nėra praradęs, tačiau pagal paskirtį naudojamas tik retsykiais. Šis šliuzas yra vienintelis šliuzas Lietuvoje paskelbtas technikos paminklu. Po 1870 metų sėkmingo karo Vokietijai prieš Prancūziją prie kanalo kasimo darbų dirbo ir 700 prancūzų karo belaisvių, kurie pabaigė paskutinę 15 km atkarpą nuo Drevernos iki Smeltės. Belaisviai buvo apgyvendinti šalia Priekulės lauko stovyklose bei pastatytuose barakuose. Vietiniai šią vietą vadindavo linksmuoju, vėliau juoduoju Paryžiumi. 1873 metų rugsėjo 19 dieną, pliaupiant liūčiai, įvyko kanalo atidarimo iškilmės. Pirklių organizacijos vadovybė ir kviestieji svečiai plaukė į Klaipėdos medžio uostą garlaiviu Adler. Keliasdešimt svečių didelėje palapinėje laukė atplaukiančio kanalu pirmojo sėlio. Čia prezidentas įteikė ordiną kanalo kasimo kaltininkui ir koordinatoriui Klaipėdos pirkliui Gubai. Eglišakėmis ir vėliavomis papuoštas pirmasis sėlis, tempiamas valdžios garlaivio Oberprezident Eichmann, buvo sutiktas džiaugsmo šūksniais. Kada jau kanalas buvo iškastas ir pradėtas eksploatuoti, Prūsijos valdžia paskelbė, kad jis kainavo 1 milijoną talerių. Tai va, tai buvo tikrai nemaži pinigai ir investuota daug žmonių gyvybių, daug pinigų ir, aišku, daug proto. Kanalo ilgis nuo Lankupių šliuzo iki Smeltėje įrengto medienos uosto buvo 25 kilometrai. Plotis dugne buvo apie 18 metrų, vagos gylis iki 1,60 m. Sėliams gylio nereikia, o tie plokščiadugniai laivai, kurie su kroviniais irgi daugiau pusės 80 cm negrimzdavo į vandenį. Jau pirmais metais, 1874 metais, jo praplaukė virš 1000 laivų ir 4300 sėlių praplaukdyta buvo. Pradžioj
šitas sielių tokias virtinės, kurios buvo maždaug 200 metrų ilgio ir 10 metrų pločio, tempdavo vyrai ir arkliai. Reiškia, kelias nutiestas ir jie tiesiog virvėmis pratemdavo, nes reikėdavo prieš srovę įveikti. Ir jiems būdavo prie tokių karčių pririšamos kaip burės. Panašiai kaip dabar, reiškia, būriuoja žmonės tam, kad jie pasigautų palankų vėją ir ta burė duotų daugiau jėgos ir tas vyras galėtų, reiškia, lengviau pratemti. Naudotis kanalu apsunkino ir potviniai, stipri priešpriešinė srovė, vėjas. Kai keisdavosi lygis mariuose ir Nemune, tas kanalas, to kanalo vanduo tekėdavo tai vieną pusę, tai kitą pusę, ir buvo bandyta netgi ištiesinti, kas tik kitur, bet to nerealizavo. 1874 metais du sielių transportai įšalo lede. Todėl kartais sieliai buvo plukdomi rizikingų kelių Kuršių mariomis. Nu, ledlaužiai kanalo tai neplaukė, mes jam pusantro metro gylio. Ledlaužiai tai laužiai ledus atmatoja. Nu, ten prie tilto, buvusio to Peterio tilto. Tenai, o čia užšaldavo, kanalas užšaldavo, sustodavo. Paprasčiausiai visas biznis, kaip ir Klaipėdų sostas. Sakykime, burlavių laikais tai... Nu, jeigu rimta žiema, tai 4 mėnesius čia niekas neplaukė. Nes kartais balandžio mėnesį tik ledus išneždavo. Pirmą reisą darydavo burlaivis. Nes, nu, praktiškai atsirado čia tie rimti ledlaužiai tik 19 amžiaus pabaigoj. Nu, ledlaužiai šiaip, vilkikai motoriniai. Tokie neypatingai galingi. Tai va, tik iki to laiko, tai reiškia, tas tekdavo pralaukti. Nuo 1876 metų sielius pradėjo vilkti garlaiviais. 19 amžiaus pabaigoje Rusnės toks verslininkas Ernstas Heinrichas Ankeris nusipirko du nedidelius garlaivius, Vega ir Capella. Na ir tie garlaiviukai darbavosi, tampydami tuos, sakykime, baržas, baidokus ir sielius į Klaipėdą. Tos vilksnės išauga iki 700-800 metrų ilgio. Tai vat galim įsivaizduoti beveik kilometro ilgio didelė kaugė šitos medienos. 1883-aisiais Ventės ragą apiplaukė paskutinis sielis. Laivyba kanalu vis augo. Vėliau kanalų sieliais ar baidokuose praplaukdavo iki 1,5 milijono rastų per metus, nekalbant apie kitokius krovinius. Kaupti kanalu atplaukusius rastus įrengtas medžio uostas, šiandieninė Malkų įlanka. 1,5 kilometro ilgio ir apie 300 metrų pločio vandens baseinas nuo marių atskirtas ilgo kyšulio buvo padalintas į daugelį sektorių, nuomojamų pirkliams. Sieliai tvirtinti prie sukaltų į dugną rastų, sektoriai vienas nuo kito atskirti prie kuolų pritvirtintais plaukiojančiais rastais. Žinoma, jau ten kūrėsi šalia iš karto lentavės, kadangi buvo patogiausia, iš karto atėjome mediena, kadangi ten buvo įlanka. Jau buvo, nebuvo tos grėsmės, kad tas medis bus išneštas į marias. Na ir būtent tas medžių uostas, arba įlanka, Malkų įlanka, pasidarė tokia kaip ir to medienos atplaukusios kanalų perdirbimo toks vienas iš centrų. Šituo kanalu tikrai labai intensyviai vyko tas sielių plukdymas, kas pasitarnavo labai greitam Mingės kaimo suklestėjimui. Nes puikiai įsivaizduojam, kad bet kuriam dirbančiam žmogui reikia pailsėti, reikia pavalgyti, reikia pernakvoti. Ir natūralu, kad Mingiai pradeda kurti sodybos, smuklės, kurios priimdavo tos sielininkus. Kai kanalas buvo kasomas, buvo pastatyti jau to kanalo prižiūrėtojų,
nameliai, kurie rūpinosi tuo kanalu. 1848 metais Rusnėje apsigyvenę pirmieji miško pirkliai pradėjo statyti lentpjuves ir vietoje Nemuno atplukdytų sielių pjauti lentas bei tašus. Kadangi Rusnėje atplaukė, Nemuno atplaukė sieliai, ten praktiškai buvo nuperkami. Atplaukdydavo ten daugiausiai žydų tautybės pirkliai supirkė iš tų at, miškų. Ir ten keisdavosi, reiškia, buvo keičiami, jie buvo perrišami į jau kitą formatą, kad siauresni, kad galėtų pro šliuzą lankių praplaukti. Aišku, iš pradžių būtų medieno nuperkama toj vietoj, vat, būtent buvo ten tos atstovai Klaipėdos pirklių firmų, kurie supirkdavo tą medieną, atsiskaitydavo. Tai paskui tie sielininkai pėsti eidavo atgal, kurie atplaukė. Bet sakoma, kad jie dar iš pradžių kelias dienas pabaliavodavo Stadvario smuklėje, ten kaip tik švyturiuką stovė, minijos, prieš minijos žiotis. Tai ten sakė, buvo labai populiari ta vietelė. Na, o po to, tas, be abejo, ten ir žemodavo kartais tiesėlį, jeigu vėliau plaukdavo Rusnėje, reiškia, per žiemą pabūdavo ir ten netgi lentpjuvių buvo nemažai, kur buvo perdirbama ta mediena. Bet atrusnė jau nuo to, kaip tik pasidarė, kaip Klaipėdos priešustis vadinamas, kur, reiškia, kaip ir pasėda Klaipėdos uosto jau interesų zoną, kur nuperkama, perrišama ir plukdama toliau. Ten irgi samdami jau sielininkai vietiniai, kurie tą kelią turi ateiti iki Klaipėdos ir taip toliau. 1902-1904 metais per kanalą pastatyta 10 lengvų metalinių tiltų su pakeliamu viduriu, o 1927 metais dar vienas. Įdomu tai, kad vidury buvo palikta nedidelė anga metalinė, kad galėtų, reiškia, laivai, kurie tempdavo sielius, praplaukti. Matplaukęs koks nors burlėvis ir laivas, baidokas. Taip pat jis vyreiviai pradarydavo, pravardavo tą vidurinę dalį, kad stiebas praeitų, pasitemdavo tą laivą, vėl uždarydavo ir šitaip buvo naudojami tie tiltai. Greta kanalo įsikūrė šlaitus ir laivybą jame valdančių prižiūrėtojų sodybos. 1924 metais inspektorius Rodomanskis apie upeivius Karaliaus Vilhelmo kanale rašė. Kanalu plaukiant pasitaiko, kad einas krantų arklys traukia net po du baržas, kuriuose įsisėdusi visa lietuvninko šeima su dalgėmis, grėbliais, valgiu ir net su dviračiais šienauti. Negalima sakyti, kad laivininkystė kanale yra gerai sutvarkyta, nes teko matyti sieliais užgrūstas vietas, didesnieji traukiami baidokai kanale negalėjo prasilenkti, vargas ir pasivijus kokį ilgą transportą, ypač vingiuotose vietose, kur galima ilgam užkimšti praplaukimą. Prie Drevernos irgi buvo Vilhelmo kanalo prižiūrėtojo sodyba, va, šalia Drevernos upės, kur dabar yra restoranas Rykis. Tai va, tenais anksčiau buvo irgi Vilhelmo kanalo prižiūrėtojo namas. Tenais veikia kaip ir pusiau muitinė, nes tekdavo ir patikrinti, kas plukdoma ir panašiai. Tarp kito ko, tarpu karių tame name gyveno ir lietuvių patriarcho Martyno Jankaus sūnus. Nes, žodžiu, vat, jis buvo kurį laiką prižiūrėtos kanalo, tai vat, teko ir čia jam pagyventi ir pasidarbuoti. Na, jeigu kalbėti apie tokie žmogiškus dalykus, tai žinot, visais laikais visi norėjo labiau išlošti,
Už ąžuolą buvo dideli muitai, todėl istoriniuose šaltiniuose randam tokių visokių istorijų, kada žmonės bandė nelegaliai pergabenti, paslėpti paprastesnę medieną. Tiesiog viršui buvo ryšami egliniai sieliai, na, o pačiuo plukdomas ąžuolas tam, kad, reiškia, muitas būtų išvengiamas. Na ir matomai pasisekdavo, jeigu žmonės praktikavo tokius dalykus ir tada galėjo lengviau pasiekti visą šitą uostą. 1901 metais, atidarius Karaliaučiaus jūrų kanalą, didesnė prekių dalis pasuko būtent Karaliaučiaus link, užmirštant Klaipėdos uostą su Vilhelmo kanalu prieš akį. Taip pat dėl Rusijos pradėto plėsti Liepojos uosto pirmojo pasaulinio karo. Po 1923 metų sukilimo Lietuvai atitekęs Klaipėdos kraštas kartu su savo vandens keliais iš pradžių gerai nefunkcionavo. Nemunas dėl politinių ginčių su Lenkija, dėl Vilniaus krašto. Iki 1926 metų medienai plukdyti buvo uždarytas. Tarpukaryje kanalu, jau vadintu Viliaus vardu, pradėtas vandens turizmas. Tarpukario viduryje eksportas medieną per Vilhelmo kanalą į Klaipėdos uostą pastebimai augo, tačiau nepasiekė ankstesnio lygio. Po antrojo pasaulinio karo laivyba kanalu apmirė, jis prarado savo ekonominę reikšmę. Sovietmečiu didelės savaeigės krovininės baržos ėmė gabenti krovinius Kuršių mariomis į Klaipėdą ir atgal, nebijodamos Ventės rago pavojų. Tradicinės laivybos kanalu nebeliko. Dar kartą pasikeitė pavadinimas, jis pradėtas vadinti Klaipėdos kanalu. Nu, koks galėjo bepratis tuo metu įvadinti Karaliaus Vilhelmo kanalu? Tai čia partijos komitetas būtų nesutikęs tiesiog, užginčias. Nu, ir gražiai vadino Klaipėdos kanalu. Iki nepriklausomybės atgavimo Vilhelmo kanalas liko kone užmirštas. Tik vietinių geriau žinomas, kaip nebloga žvejybos vieta. Nors ir nebeeksploatuojamas, kanalas yra įtrauktas į valstybinės reikšmės vandens kelių sąrašą, kanalo vandenį naudoja trečioji Klaipėdos miesto vandenvietė. 2015 metais prie kanalo žiočių atstatytas paminklas prancūzų karo belaisviams žuvusiems kasant Karaliaus Vilhelmo I vardo kanalą.